kai netekome senelio, man buvo tik tais 4 metai, tai todėl kažkokio rimto konstruktyvaus dialogo su juo užmėgsti nepasisekė, tačiau jaučiu, kad tikrai bendravau su juo visą savo gyvenimą, per jo kūrybą, per jo muziką. Šį šeštadienį koncertas gruodžio 21, kur vyks, man yra iš tiesų ypatingas, nes matyt, ta energija, kuri kaupėsi visus šituos metus, išsiskleis su neįtikėtina jėga. Kūrinys dramatinės freskos, kurį mes atliksime, man yra labai ypatingas ir labai artimas, pirmiausiai dėl to, kad Eduardo Balsio kūryboje nėra tiek daug kūrinių, kur tokia svarbi vieta yra skirta fortepijonui. O dar dvigubas džiaugsmas yra todėl, kad atliksiu šitą kūrinį su savo draugais, tai yra su Nacionaliniu simfoniniu orkestru, maestro Modestu Pipitrėnu ir puikiu smuikininku Geraldu Bidva. Taip kad tikrai nuoširdžiai lauksime visų, nes tai bus fantastiškas koncertas.